metė 27, galėjo 27 pataikyti. Nemetė laisvi, metė laisvi ir čia aišku šios dienos apibendrino visas rungtynės, kaip besigintumėm, vieną gynybos sistemą, kitą, trečią, tris tikrai panaudojom skirtingas, bet kaip atsidurdavo kamuolys pas snaiperius laisvus, taip atsidurdavo, nu, tai aišku reikia pagirti Lietuvos rytą už derinių išpildymą, už kamuolio skirstimus ir taip toliau, bet aišku turim priekaištų savo žaidėjams dėl gynybos, kad tikrai ypač pirmoje, antroje pusėje, taip mes gal jau daugiau leidom vien tik jaunimą žaisti, tai ten negalima taip žiūrėti. Pirmoje pusėje labai daug klaidų darėm tokių, kur mes jau kiek čia, tie 7-8 mėnesiai praktiškai mes sportuojam kartu ir atrodo, kiekvieną treniruotę to pačio dalyko prašai ir mes vis tiek dar užmirštam, susimaišom. Tai va, dėl to buvo daugiausiai pykčio, o dėl kitų dalykų, nu, kaip Julius sakė, nu, mes turim tiek žaidėjų, kiek turim ir einam žaisti, bet nu, tikrai matosi, kad nu, negalim mes lygiaverčiai kovoti su Lietuvos rytu, su 12 lygiaverčių žaidėjų, tai mums tai yra didelė problema. Gerai, šaunuoliai, jie jau kelintas rungtynės yra įspausti į kampą ir žino, kad turi išeiti ir žaisti, nežiūrint su kuo, ar tai Lietuvos rytas, Žalgiris ar Kėdainiai. Ir išėjo ir tikrai negadino to žaidimo ir tie Karūnas vis drąsiau jaučiasi aikštelė ir Eivydas, tai smagu, džiaugiamės dėl jų tikrai. Šeštadienį už kurią komandą sirgsite? Kai lošo Grandai? Nesakysiu, paskui vieni fanai nemėgs. Ne, jokau, iš tikrųjų tai nežiūrėsim rungtynių iš tikrųjų, nes nežaisim patys tuo metu, bet aišku, po rungtynių turbūt na, į Rubinį iškart pažiūrėsim, koks rezultatas ir ką gausim. Jokio skirtumo, tik kilometražų gal galima čia žiūrėti, kaip nori, tiesiog tai dvi grandų komandos, su kuriuom nenorėtum niekada žaisti ketvirtfinalį, bet yra kaip yra, patys kalti, esam 7 ir turim žaisti su tokiu varžovu ketvirtfinalį ir ruošimės, kas tai bebūtų. Ar traumuoti prisijungsiu? Bet sunku pasakyti, Gintaras jau bandė žaisti su Žalgiriu ir matėm, kad nelabai gavosi ir dar negaliu sakyti, kad blogiau, bet jis aišku, jis pats sako, aš negaliu jausti 100% ir yra pavojus ir tikrai mums nevertėjo nei šiandien rizikuoti, nei rungtynėse su Lietkabeliu. Vėlgi, kaip jie jausis, taip ir bus. Jeigu jie jausis, gal net ir su Lietkabeliu žais, bet abejoju, manau, kad tik ten atkrintamųjų pasijau. It's not easy game to play because, let's say, nothing will happen on the stands and mentally it's difficult, but we were ready. We faced the game with a good approach and we did our job in the first half. We put the game in the right way and we make it useful for us to prepare Saturday game and to prepare the playoffs. So we had to keep working on ourselves and be concentrated on us to improve and to get better. So I'm happy that the players were ready to play this game. That is not easy. Is it hard to prepare a team for such a game when you know that nothing is going to change in the table? It should not be hard. The players should be professionals and they should do their job and be ready, because it's not only about this game, we have to think about the future. Important game on Saturday is coming. We play for the first position, that is very important to face the playoffs, and after the playoffs are coming. So we have to make it, like I said, useful and keep growing up and keep doing our job and don't make things that can create some problems on our staff. So we have to just think about us. You have to be professional and be ready every day to play. And if we are ready like today, everybody can play, everybody can have a chance to rotate and work for the team.